Реально уж вершит, как нотрука истории. Вина случится на стульбу тысяч. Когда мы какое садимся? Labą dieną, brangūs tėveliai, mokytojai ir be abejo, mėlyje abiturientai. Ar jau baigėte išleistųjų šventimus jūsų šalia? Ar šiandien išleistųjų? Visi? Ne. Kas prieš šiandien? Apie ko galvojate? Aišku, žiūriu, kad dauguma jums sako, kad šventėt ir jau išleistųjų vakaros turėjo, kad galvojate labai gerai. O jūs įsimėgojate. Gal man kaip miesto vadovai tikrai didelė garbė ir malonumas jūs čia sutikti, sėdžiu čia priekyje, jaučiu kokia čia energija šioje salėje, kuri matyt greitai po valandos kitos, kada mes čia jums įteiksime oficialius miesto padėkos raštus, išeisite ir bandysite susprogdinti pasaulį. Bandysite ieškoti savo kelią, ieškoti savo idėjų gyvenimo, tikslų ir visą kitą. Ir sėdžiu ir galvoju, aš jums pavydžiu. Galvoju, pavydžiu, galvoju, ko aš pavydžiu. Jeigu aš būčiau jūsų vietoje, greičiausiai lygiai taip pat nežinočiau, ką aš turėsiu daryti tikrai po to. Nes rimtas gyvenimo laikotarpis, išėjote į atvirą pasaulį, baigėsi mokslai, tampate savarankiškai, suaugę ir viskas yra prieš jus, tiek daug galimybių, tiek daug pasiūlymų, tiek daug minčių idėjų. Ir ką teisingai pasirinkti? Žinot, pacituosiu Stefaną Kovį, kažkada man teko būti Jungtinės Amerikos Valstijos, kaip tenas mokai, panašiai matyt, kiek jums apie metų, ir man patiko jo vieną pasakymą. Visą tą gyvenimą, kaip ką nors siekite tik tai to, kas jums teikia didžiausią malonumą, kas jums būtų malonu ir kad jums nereikėtų pačiam eiti į darbą, kad darbas jums būtų jūsų gyvenimo dalis. Ir jeigu viską gyvenime darysite tik tai, kas jums malonu, niekada nereikės pergyventi dėl to, kad būsite nepakankamai vertintis. Netgi atvirkščiai, jūs būsite vertinami, ateis pripažinimas, ateis garbė ir abejonės matyti ir finansinis atlygis. Taigi išėję nedarykite kompromisų savo, rinkitės tik tai, kas jums tikrai, tikrai malonu ir neatidėliokite to kažkuriam kitam laikotarpiui. Kartu, žinau tikrai tą taisyklę, nes pats gyvenime matyti kažkiek galiu pasakyti, man tai pavyko. Jeigu žinote, kur einate, pasaulis duoda kelią. To ir palinkėsiu. Išėję, žinokite, kad pasaulis jums duos kelią, jeigu žinosite, kur eiti. Ir Vilniaus miestas, visada bus tas miestas, kuriame tikrai gera gyventi, lengva įgyvendinti idėjas, nes čia gyvenate. Nes čia turkus miestas, kai čia turite labai labai daug gerų draugų. Taigi širdie visą laiką Vilnių, kaip tą savo uostą, visada turėtite. Nepaisant, kur be studijuotumėt, nepaisant, kur be būtumėt ir kur gyvenimas nubloštų. Na, o be abejo, net ir tie, kurie dar nežino, kur šiandien reikia eiti, kad tas pasaulis jums atsiverti ir duotų kelią, nieko baisos. Ir planuojas pamalonus dalykas. Taigi sveikinu ir džiaugiuosi, kad šiandien mes turime tiek daug gabių, gražių, jaunų, energingų žmonių, kurie šį pasaulį ir Vilniaus miestą ir Lietuvą darys geresnę ir gražesnę. Ačiū Jums.